Sveiki, šiandien pamokysiu, kaip pasileisti žiauriai kietą daiktą. Tai yra judesio sekimą iš filmuotos medžiagos arba judesio sekimą iš tiesiogiai filmuojamos medžiagos per vaizdo webcamą. Bet Linuxuose, bet aš žiauriai strigau ir nepasileido Linux mintiai pradžio. Aš naudoju, kad būtų paprasčiau susišnekėti. Aš naudoju Linux Mint 20.3 ir ant jo man nepasileido iš pat pradžių. Parodysiu, kaip reikia pasileisti, kad veiktų. Instrukcijos paremtos numesio aprašyme kuo ir kur atsisiųsti tą patį pluginą, kuris reikalingas judesio sekimui, jūs rasite irgi aprašyme. Taigi, pirmiausia, ką reikia padaryti, tai reikia visuomet atidaryti blenderį per sudo. Tai yra visuomet sudo ir nurodyti kelią, per kurį atidarome blenderį. Visuomet per sudo neveiks. Tai tada plugino instaliavimas, tai visi žinot, kad per edit preferences instaliuojam. Svarbiausia blenderį, kad kai atidarom per root, tai yra per sudo, kai atidarom, kad ne visuomet leidžia eiti į tam tikrus aplankus, tad dėl to viskas turi būti tik tai home arba ant desktopo, arba išimtinai gali būti archyviniai, bet pagrindė viskas home, tai instaliuojam, kai instaliuoja patį pluginą, tai truks kelias minutes turbūt, ar jau instaliuotas. Arba jau instaliuotas Blender ir uždėt vardelę ir tada reikia paspausti install dependencies. Čia bus toksai atskiras, kad install dependencies ir jis instaliuos tada visus reikiamus dependencies. Ir dabar čia mes ir užstringame, todėl kad Linux Mint 20.3 nepalaiko numpy 1.2.1, tiesiog numpy kažkurį 16. Tada aš radau, kad galima instaliuoti tiesiog įrašęs pip install numpy, tuoj parodysiu. Įdėti pip install numpy į kitą eilutę. Escape. Ištrydėjau netyčia. Tuoj parodysiu. Įdėti. numpy1.1. Dabar vėl instaliuos tą numpy1. Komandą aš įrašysiu irgi šitam aprašyme. Ir atsisakyti. Negaliu uždaryti lango, nes atidarytas blenderis pas mus yra. Ir geriausia blenderį visuomet atidaryti per terminalą, kai naudojate šitą programą, kad matytumėt visus užrašus, kurie yra visos error kodus ir taip toliau, kurie atsiranda. Ir paspaudę N rasite va media pipe. Galite pasirinkti iš movie ar iš webcamo. Galite pasirinkti rankas, veidą, pozą ir holistic, nežinau, reikėtų pasidomėti, kas yra holistic, ir paskui detect kill, tada yra tokių padurbinimų, šiaip tokių modelio kompleksiškumas ir kiek laiko minimaliai sekti, ir jis viską padaro, tik tiek, kad aš negaliu jums labai pademonstruoti, nes aš neturiu kažkokios tai medžiagos, kuri būtų susijusi su šita mūsų pavoka, tiesiog norėjau parodyti, kaip pasileista dampį, kad veiktų. Ir įdėsiu
anglišką vaizdo įrašą po šitų vaizdo įrašų, kad pamatytumėte, kokios šito daikto galimybės. Hey there, CT Tinker here. The last 2 months I've been working with Google's MediaPipe on real-time motion tracking in Blender, and finally it's ready to release the beta. Featuring pose, face and hand detection, the toolset focuses on character animation. Blend AR mocap ain't perfect by any means, and I will update it in the future, quite a struggle to keep up. But it runs. The trick is just to move slowly. Your faster machine probably will deliver better results. Here I've managed to transfer the chest and hip rotation and the arm position and hand orientation. As the legs are floating like crazy, I've decided to not introduce them in the final transfer. Let me know what you think about that in the comments below. Maybe there is a way to clean up the leg tracking results? Now let's check out what we've got. You probably got to zoom in a little, then you will see the mass of empties the add-on has created. Let's focus on transferring the data. If you don't have Rigify enabled, enable it. Just navigate to Edit, Preferences, Add-on, search for Rigify, and I have enabled it already, so let's move on. At first, let's create a Rigify meta rig. These bones usually get aligned to your character, but I skip this process here and directly navigate to the Object Data Properties panel and press the Generate Rig button. This usually takes some time till it's generated, so be patient. Now I am just hiding the meta rig so the scene doesn't get cluttered, and then I activate the bones of the generated rig. To make the bones even more visible, I change the viewport display from wire to solid. Transferring, or I could also call it linking the data, is fairly easy. Just select your generated rig you want to transfer to and a driver collection. I'm starting with the hinge up the driver because this will always work. The target of the constraint is the hand IK driver, and we got to change up some values in the driver to fix the scratching. The purple color shows that the value is actually driven by an expression, which of course can be changed. Just right-click it and choose Edit Driver. The first value is the relative offset from the shoulder, so this usually should be right. The second value is a custom multiplier based on the arm bone chain length compared to the post detection result arm chain length. So this multiplier sometimes has some issues. So let's change it up. And okay, well, this was way too much, so here we go again. And this seems okay, so of course you can change every axis individually, which will make sense in some cases. The right arm seems to have even more stretching issues, so let's target that one.